Gerą vakarą visiems krepšinio sirgaliams, su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos kovų batalijos. Čia visai netrukus įvyks BetSafe LKL čempionato rungtynės, kurias pristato Mercedes-Benz. Ir šiandien čia pietų Lietuvoje susitinka Alytaus Dzūkija ir Panevėžio Lietkabelis. Prasiveržimas veršys arčiau varžovų krepšio, neblogas Stepono Babrausko perdavimas ir Paulius Petrilevičius. Ir šalia buvo 28, taigi ir žaisdamas su Rytu, minus 5 naudingumo balų surinko. Čia Aikas. Nebuvo teisingai užfiksuota ši klaida Keremui Kanteriui, galbūt ir galima tada pateisinti jo nustebimą, o Lietkabelis toliau tiksliai šaudo iš toli. Netakavo iš pat pradžių per Petrilevičiaus rankas, antrojų bandymų jau pataiko. Petrilevičius buvo iškėlęs. Elaidžio Brauno. Metimas iš toli, greitoje atakoje, taškų nėra, kamuolį volume atsikovoja Matas Jogėla. Jis 6 buvo vidurkis, tai tas nepatinka Urlepu ir kuriuose mačiuose žaidė na, trumpai. O Paulius Danisevičius rodo mokomoje medžiagą. Lietkabelio gynyba netgi su Kupšu. Visi 5 keičiasi ginamai. Koks Danisevičius kuriosiškas metimas. Sinoras. Čakarevičiui. Serbas iš toli, šeštasis Lietkabelio tolimas metimas. Dzūkijai jau reikia. Teisėjai pražangos nefiksavo dabar Jomanto ir Kulviečio dvikova. Ir čia veteranas Artūras Jomantas. Lomarkas bando atsakyti tuo pačiu. Kanteris iš toli. Pirmasis Alytaus Dzūkijos tritaškis metimas. Šio kamuoliu prieš jį lieka Keremas Kanteris. Metimas iš toli, 3 taškai per Keremo Kanterio rankas pataiko. Dzūkams bėgti greitą ataką nepavyko sėkmingai. Sušinskas pataiko metimą iš toli. Dimeco fizinė forma kelia du abejojim. Babrauska. Metimas iš toli, 3 taškai. Ačiū ir Pauliui Valinskui. Čia kamuolį gauna Donatas Karolis varžovo baudos aikštelėje. Ir Lietkabelis bando sumažinti savo atsilikimą, jau trukdė savo komandos draugui. Oi, koks geras Domarko perdavimas po krepšiu Petrilevičiui. Laidžia Braunas, Steponas Babrauskas, dar viena proga veteranui pasižymėti ir toliau Lietkabelio komanda neišsigaudo Petrilevičius. Tačiau vis tiek randa erdvių Kulvietis ir pataiko labai svarbu Lietkabelio komandą. Tikrai išprovokavęs Čakarevičiaus pražangą. Dabar vėl gauna kamuolį visiškai laisvą, šį kartą nedvejoja, atakuoja ir pataiko. Kokia aktyvi Valinsko gynyba, neleido priimti kamuolio Danisevičiui, koks perdavimas. Juvelyrinės perdavimas Egidijui Dimšai ir šį kartą patyrė Dzūkijos aukšto ūgis neklysta. Štai. Wow, kamuolį iš Mindaugo Kupšo. Oi. Gerai čia. Susipainėjo į puolime. Aikas Airok buvo išprovokuoja pražangą ir dar pataiko metimą iš tiesų. Privalo kažkaip kitaip konstruoti savo žaidimą Dzūkija, jeigu nori laimėti, tačiau yra Stepanas Babrauskas. Valinskas neforsavo įvykių ir galbūt pasirinko gerą sprendimą. Aikas Airokbu pelno savo 6 tašką. Domarkas. Nuo lentos pataikė Dominikas Domarkas. Jūs antrasis baudos metimas tikslus. Pataiko Dominikas Domarkas, bent jau arčiau krepčio. Paulius Valinskas nepataiko, Žygą Dumesas nesuspėja pataisyti jo netikslaus metimo. 74. Metimas iš toli, Saulius Kulvietis atsakingo momentu. Jis net nenumanė, kad ir dar šiose rungtynėse teks žaisti pratesimą. Paulius Valinskas pataiko jis. Atrodo, kalba savo centrui, kuris lieka su gynėju. Štai, kaip dabar, bet dabar. Dominikas Domarkas, 2+1 ir vėlgi tas. Kągi, dabar Dzūkijos reikalai dar prastesni. Domarkas ar vėl gelbės komandą pataiko iš 3 taškų zonos Dominikas. Jogėla meta specialiai pro šalį. Dabar tik teorinės galimybės išsigelbėti, laikas likęs šiame pratesime ištiksi. Taigi per 2 likusias sekundės net nebandė prasižengti, atrodo,